žinom, kad visais laikais buvo, bus ir tebėra. Kaimynai! Ar arti, ar toli, net jei vienas gyveniai, buvo, bus ir tebėra. Kaimynai! Jei blogai tau išties, tai kaimynai tau padės, jie yra kažkur šalia. Kaimyną pabučiuok. Jei gerai tu jauties, būtinai tave suės ir ašarą nubrauk padės. Visada šalia, laimiai ir vargiau, dieną ir nakčia, buvo, bus ir tebėra. Kaimynai! Visada šalia, rytą vakariau, lovoj ir daržiau, buvo, bus ir tebėra. Aš matau, tu matai, matom, kad visais laikais buvo, bus ir tebėra. Kaimynai! Ar geri, ar blogi, pasirinkti negali, reikia išmokti būt šalia. Kaimynai! Pabandyk juos pakeist, bet tau nieko neišeis, jie tokie, kokie yra. Kaimyną pabučiuo. Tai, dabar žiūrėk, klausimėlis, karinio laivino eilinis. Žinau, matrosas gal. Nu, kur matrosas? Matrosas rusiškas žodis. Nu, tai, o tu tom, kur čia dabar nakčiai, a? Ką, ingutės nelauksi, kur čia dabar išsiruošiai? Nelauksiu, aš išeinu. Ir niekomet nelauksiu, viso gero. Palauk, palauk, ką tai reiškia tas niekomet ir ką tas reiškia viso gero dabar tavo? Nu tai reiškia, tiesioginė prasme, viso gero, aš išeinu, daugiau negrįžiu, viskas. Nu čia dabar, tu čia šnekėjau Ingutė? O ką Ingutė, o Ingutė pati kalta, tarp kitko, dėl visko. O ką Ingutė? Ką Ingutė? O ką Ingutė? Vidurnaktį grįžta kiekvieną dieną, su visokiais užsieniečiais valkiosi. Tomu, nu ką tu čia nusišneki dabar? Džiaugtis turėtum, kad mergaitė vat nori vieną antrą litą daugiau užsidirbti. Tam ginai tos kursus baigė, nu, tėvai. Būtent. Tikrai, nu, kad lydi tos užsieniečius firmų atstovus, va, į kavinę, tai yra, tu, į teatrą nueina, į koncertą nueina, nu. Taip, į teatrą, į koncertą, o paskui ir į kavinę. Vakar vakare kažkas jie matė su užsieniečiu kaviniai. Nu, kad ir į kavinę, o kas čia blogo? Taigi jis moka, tas užsienietis, nu, taigi pats pagalvok. Ir produktų šaldytuve daugiau lieka, ir... Ir užmoka viską, nu čia. Dėl kiekvieno lito kovoja. Taip. Aha, jūs negirdėjot, kaip jinai telefonu su jais kalba? Maivosi, nu. Vis kartuoja, si, si, vi, vi. Negali Ingutė tokių baisių žodžių sakyt. Tokių bjaurių žodžių negali mano Inga sakyt. Čia nesikalbė, čia normalų žodžiai, si, itališkai taip. Prancūziškai, vi, nu, taip irgi. Va, matai, tėvas čia sako. O da, čia jau kitas klausimas. Tai reiškia visai geri tokie gražų žodžiai netgi, tai nu kas čia tomai. Vis tiek aš išeinu. Aš apsisprendžiau, aš išeinu. Viskas. Tėvai, daryk ką nors, nu. Nu ką daryt, niekur tu neįsi. Nu. Eisi, niekur trumai neįsi. Sėdėk vietą. Todėl aš niekur neįsiu. Todėl kad tu sugalvoji, Inga palik dabar, ką jinai, kaip kokia paskutinė dabar čia, du metus gyveno, išsimaitinosi pas mus dabar. Iš vis, jeigu daug čia šakosis, aš paskambinu savo viršininkui ir išlėksi iš darbo. Teisingai. Neišlėksiu, neišmes. Aš specialistas. Specialistas. Tokių specialistų ant kiekvieno kampo po 10 voliojasi. Aš tavo šefą gerai pažįstu, mes juos susitarsim. Jūs neturite teisės! Oi, čia mes neturim teisės. Jis, reiškia, daro, ką nori, du metus apvalgimus, dabar, reiškia, mes neturim teisės. Mes turim teisę. Ir aš išdrįsiu turim. Taip padaryti, jeigu tu taip pasi... Išdrįsit? Išdrįsiu. Tai o ką padaryt? Oi, oi. Man širdį gal skauda. Oi. Jeigu širdį skauda, aš tau vaistų duosiu. Oi, berniukai, nurimkit, nurimkit, berniukai, nu, tėvai, tu irgi žinai čia taip, užjausk, turi džiaugtis, va, matai, širdį jam sopa, pergyvenais dėl mūsų Ingutės, a? Taip. Tomuk, vaikeli, žinok, aš viską susižinosiu, viską ten susitvarkysiu, gal visai ne taip čia blogai, kaip tau atrodo, a? Tu negalvok tai blogai, a? Vaikeli. Gerai. Lyja lietus ašlapė, prie mane. Sveika, Ramunėlė. Labas.
Labas. Žinai ką? Ką? Į kursus įsirašiau. Jo. Tikrai į kokius kursus? Narų alpinistų. O tai ką dar tokių yra? Jo, yra. Aišku, yra. Mokėsiu po vandeniniais kalnais laipioti. O palauk, o tai kas tu būsi, kai baigsi? Tai aš būsiu, Viktoras būsiu policininkas ir dar naras alpinistas. Jo. Palauk, po vandeniniais kalnais? Jo, po vandeniniais. O tai ką ir tokių yra? Yra. Iš pradžių paneri, o paskui lipi į viršų. Supratau. Tai jeigu būtum tik tai naras, tai tada jo. Mokėtum tik tai panertą, ne? O išlipti nemokėtum, kad jeigu nebus alpini. Supratau. O dabar jeigu panersi, tai mokėsi ir išlipti, ne? Tai jo, turbūt užsienė taip daro policija. Net vadinasi, žinai, kaip ta šlapios žiurkės. Ir aš mačiau tokį filmą, teisingai. Palauk, tik tai man atrodo, kad ten vadinasi vandens žiurkės ta policija, ar ne? Gal sumaišiau. Žinai, mes dabar mokomės pagal užsienį. Kvalifikacija bus aukštesnė. Jo. O tai ir tau reikia aukštesnės? Jo, nežinai, kur reikės banditus gaudyti, žinai, ar reikės po vandeniu, ar kalnuose reikės gaudyti, žinai, nežinai. Tai gal tau ir atlyginimą paskui pakels, ne, jeigu pagal užsienį viskas, tai gal kaip užsienį? Tai gal pakels. Jeigu banditai po vandeniu pradės nardyti, tai gal pakels? Tai palauk, o tai jeigu banditai nenardo po vandeniu, tai kam jums tą kelt? Nežinau. Tai gal reikia kvalifikacija aukštesnė, tai, žinai, pagal planą. Oi, teisingai, paskui pagal planą tada pradės ir banditai kvalifikaciją keltą, ne? Bet jiegi bus jau po jūsų, ne? Ne, turbūt, bet mes būsim pirmi. Pirmi mes būsim. Pasikėlę. Jo, pasikėlę kvalifikaciją. Nu, kaip? Oi, kaip skanu, Lili. Oi, kaip skanu. Oi, ačiū. Nu, tu šį kartą taip pasistengiai, Lili. Nežodžiu. Nu, žinai, gerai būtų, kad ir tu pasistengtum dėl manęs. Na? Nu, paprašysiu aš tavęs tokios, nu, paslaugėlės. Sakyk, Lili, nesivaržyk. Tu, žinai, dėl tavęs viskam. Supranti, man reiktų Ingutę pasekti. Pasekti. Lili, tu žinai, sekimas, mano pašaukimas. Aš viską suseku. Jeigu kas nekaip padėta, aš viską iš karto ir suseku. Supranti, reikia pasekti Ingutę, kur jinai tos užsieniečius lydė. Nu, ir kur jinai jos lydė? Nu, jinai man sako, žinai, kad į koncertą, į teatrą, nu, kartais į kavinę. Į kavinę? Į kavinę jokių problemų, Lili, aš visada. Supranti, koncertą, teatrą. Nu, bet dėl tavęs galiu ir į teatrą. Netgi dėl tavęs, Lili, pasakysiu nuo širdies. Aš net ir į simfoninį koncertą galiu nueiti, supranti. Mūsų tėvai tai pokariai dar ne taip kentėjo, ne? Ačiū, kaimynė. Aš tikrai žinojau, kad tu tikras draugas, žinai. O, Lili, bet yra viena mažytė, bet iš dalies didelė smulkmena. Nu, kokia? Supranti, į tos teatrus. Ir į koncertus. Bilietai pinigus kainuoja. Supratim, nu kavinė, tai iš viso nekalbu. Aš supratim, į tos teatrus svarbiausia, supratim, nueini kankinėsi visą vakarą. Ir dar už tai pinigus reikia mokėti. O kavinė, supratim, atsisėdi, turi užsisakyti vis tiek, ne, 3-4 šimtukus, o gal ir visą puslitrį, kad niekas nepastebėtų konspiraciją dėl savęs. Aš suprantu, viską suprantu. Mama. Aš viską suprantu, kaimynėlį, žinai, va čia tau išlaidos, išlaidoms, žinai, nu tik neišlaidauk jau labai taip. Lili, togi mane žinai, aš ten sulčiu, o, sultinuko, kavautės gal galėjo ir viską to. Žinai, tik va, labai svarbu, žinai, kad nu Ingutė nepastebėtų, a, tu jau kaip nors ten atsargi, a,
Jinai man, žinok, niekada neatleistų, jeigu sužinotų, kad mes jis sekam. Lili, tu man sakai, tu mane žinai. Nu, aš taip užsikonspiruosiu, kad manęs mama nepažins. Nu ir gerai. Per kelių. Užseklius. Šiaip, žinote, o Viktoras į kursus išsirašė. Jo? Ja. Kokius? Nu, kad kvalifikaciją pakeltų. Jo? Ja. O tai yra tokie policininko kvalifikacijos kelimo kursai? Ne, tai jisai ne į tokius susirašė, o jisai užsirašė į narų alpinistų kursus. Aha. Narų alpinistų. Taip, kaip yra užsienyje, supranta, ta policija tokia vandens žiūrkės. Tai gal akvalangistų? Narų akvalangistų kursus. Nu, kad neįsisakė narų alpinistų. Nu, originaliai sakyčiau. Nu ir kur jisai alpinistaus? Po vandeniu. Sakė, iš pradžių taip, iš pradžių panerį, o paskui lipi į viršų. Jo? Ja. Aha. O tai akvalangų jam nereikės? Kad aš nežinau, siepi jokį tą akvalangą, tai nekalbėjo. O kam jis reikalingas? Akvalangas? Mhm. Nu, akvalangas tai tokie du, sakysim, kaip... Tokie, nu, povandeniniai akiniai, nu, kad geriau matytum, nu. Užsiridį, ta prasme, ir geriau matai. Taigi Viktoras nei nešio akinių. Jamgi nereikia, jis ir taip gerai mato. Nu, aš suprantu, jums geriau žinoti. Tai va, suprantat, šefė, ir dar sakė, kad kai baigs tos kursus, tai tada ir atlyginimą pakels, kaip užsienyje. Nu, tai... Tai aš džiaugiuosiu už jūs abu, kad jums gerai sekasi. Tik suprantat, aš norėjau paklausti su... Kaip jūs manot, ar nepavojingi tie kursai, ką? Nu, kodėl? Nors, žinai, jeigu žada atlyginimą pakelti, tai, nu, gali būti ir pavojingi. Visko gali būti. Tai jūs ką sakot, kad nušaut gali? Nu... Nušaut gal ir negali, bet tu gali oro pritrūkt. Jūs čia ką juokaujat? Nu, tai kaipgi gali oro pritrūkt, nu? Tik jeigu visiems užtenka, tai ir Viktorui užteks. Nu, nu tada nepavojingi tie kursai. Tada gerai. Kaip tu mane išgąsdinai, pfu. Dali, taigi aš ingutę sakiau, pati sakai, konspiracija, sakai, užsimaskuoja, kad nepasikeis truputėlį. Sėskis, oi. Dali, gal turi, kad nors užkastim? Oi, tuoj. O tu pasakok, aš viską girdžiu. Tai va, nuėjo jie į operą. Aha. Nu, tai, žinai, iš pradžių nieko įdomiausia, ten dainuoja, groja. O viešpatė, ašgi pati žinau, kad operoj dainuoja. Pasakok, kaip ingutė su tau seniečiu, kas ten? Nu, o paskui jis ją pradėjo smaugti.
Viešpatie, tas užsienietis Ingutė. Ai, ne, Lili, nu kai tu nemaišyk, ten viskas sinui vyko, ten toks bajodas, toks kažkoks, o tėlas jo bandė pasmaugti tą moteriškę. Jis ją smaugia, o jinai nesupranta, kad ją smaugia, kažkodėl tai dainuoja, supranti. A jis susinervinęs grebė peilį, supranti, ir savo į krūtinę nusižudė. Baik. Bet kas svarbiausia, jisai irgi nusižudęs, dar vis dainuoja, supranti. Neužsivedinėk tu, ko nereikia, pasakok apie Ingą ir tą užsienietį. Kur jie nuėjo? Nu ką veikia paskui? Nu tai jie paskui nuėjo į tokį barą, restoraną. Mm-hmm. Ir aš tenai, supranti. Mm-hmm. Nu, toliau kas? Tai ten, supranti, paskui labai įdomu. Staiga šviesa iš viršaus, opa, į salės vidurį. Mm-hmm. Mm-hmm. Ir ten toks paukšinimas buvo, žinai. Ir išeina jinai, supranti, tokia visa, tokia pradėjo kraipytis, rankytis, supranti. Paskui bliskutė atsisegė, žinai, tai po truputėlį, žinai, toliau rankosi, jo. Paskui besirankydama sijonėlį pametė taip ir lyko su tokiais vienais, su tokiais šniriukais, supranti. O jezu, jezu, teisingai, Tomasa. Paskui jinai iš viso nusirengė, supranti, plikutėlė. Ir ką tu toks grožis? Tokia ten viskas paskusta, taip žinai, tokiam ir rankas. Niekad negalėjau pagalvoti. Ko tu negalėjau pagalvoti? Ai, kad Ingutė šitaip. Prie ko čia Ingutė? Ten visai kita tokia panelė šoka, tokia visai tokia liekna. Tai kam tu man čia galvą suki dabar? Kam tu man čia pasakoji visas tas nesąmonės? Kokias nesąmonės? Aš tai tau sakiau, tu man... Aš įrodymą turiu, pasižiūrėk. Eik tu, čia gi ne Ingos, palik tu tas nesąmonės. Kaip ne Ingos? Nes... Ingos ir ne Ingos. Kvailystės visokios, seklys, matai. Tai kas toliau buvo pavasako? Kur Inga dingo su to užsieniečiu? Kur paskui nuėjo, nu? Tai ką žinau, aš supranti, paskui kaip apsidairiau, jų jau nėra. Tai kur tu žiūrėjai? Tai aš žiūrėjau į tą panelę, supranti, ten kur reikia žiūrėjau, aš visą laiką. Eik tu, seklis morka. Šerlokas Holmesas, ko paklausi, to negausi. Ei, tu nesinervuok, tai dar ne viskas prarasta. Aš dar visos, taip sakant, pasiruošęs. Seklis tu. Padėk ten į lindinėlę. O kas čia? Čia nuo slogos siniksas, tarp kitko labai geri vaistai. Į lindinėlę, padėk, prašau. Nu, tau nereikia. Nereikia, jo, gerai. Nu. Ne gerai. Gerai. Čia reikėjo padėti. Gerai. Klausyk, kaip tie kursai tau? Kokie kursai? Nu, Ramūnė sakė, kad tu užsirašėjai į tos kursus, ten, kaip ten, specialius nardymo, lipimo, ten, kažkokius. Užsirašiau, bet išsirašiau. Nevaikštau dabar jau. Jo? Jo. Tai kodėl? Nepatinka. Liepė, žinai, uniformą nusiimti ir baseinę nardyti. Nu, tai... Tai teisingai, tai vis tiek, treniruotis tai reikia, baseinė pradžiai, ta prasme. Bet kodėl uniformą nusiim dabar? Na, taigi, vis tiek visi žmonės, kaip sakyt, maudosi be rūbų. Ta prasme, su specialiais kažkokiais, maudimas rūbais. Jo, o kaip tada atskirti po vandeniu, kur policininkas, o kur banditas? Kaip atskirti, ką? Nu, tai... O matai, nežinai? Nežinai. Aš tu pačiu trenerių paklausiau, jie irgi nežinojo. Nu, logiška. Jo. Bet tai, būtum kursus baigęs, būtum kvalifikaciją pasikėlęs. Aš taip pasikėliau. Nuėjau, pažiūrėjau ir pasikėliau. Aha. Ten jie nieko gero nedaro, žinai, vamsdelį kažkokį tai davė į gerklę, kišo ir į vandenį liepė šokti. Tai aš pabandžiau vonioje, kaip indienai daro, žinai, filmėm išėjo. Vonioje? Jo. Nu tai,
Na tai, žinai, gal ten buvo tik kursų pradžia, gal būtų dar ką nors daugiau papasakoję, ta prasme, nu, praplėtę. Neįsiu, nepatinka man. Žinai, aš dabar gelbėtojų kursus eisiu. Jo. Gelbėtojų? Jo, būsiu, kaip žinai, ta gražita Pamela Anderson, va. Pamela Anderson būsi kaip... Būsi kaip Pamela... Anderson, ja? Jo. Bet tai, nu, Ramonė neprieštaraus? Ne. Kodėl jinai turėtų prieštarauti? Nu, jeigu tu būsi kaip Pamela. Aš jau šiaip paklausiu. Jo, gerai. Bet kaip Pamela. Nors gal tau ir tiktų šitas... Jo, tiktų. Vyriška krūtinė. Jo. Šypsena. Gražus. Na ir kaip tau ten su tais užsieniečiais sekasi darbuotis? Čiotkai. Ką reiškia čiotkai? Kad tu žmoniškai atsakyti negali? Nu ką tu nori sužinot, dirbu ir viskas. Gerai sekasi. O tas italas, kur kabinėjasi prie tavęs? Kur Tomukas pavydėjo, kad jis kabinėjasi prie tavęs? Talas. Nu taip? Tas italas prie visų kabinėjos. Jis vis duonėt prie mūsų valytojos. Ką valytojo? Nieko. Davė jam šepečių per galvą. Nu va, o dabar tokį anglą vedžiojam. Kas vedžioja? Nu kas, mes vedžiojam su Tomu. Lydim jį visur. Su Tomu? Nu. Tai čia dabar Tomas dėl pavydo jau net įsidarbina į vedžiotojus jau? Nu ko tu kabinėjai? Su Tomu vedžiojam, lydim, padeda man dirbti. Kas yra? Nieko, tu. Nu viskas. Nu ir kaip Tomui sekasi? Gerai. Anglas prie tavęs nesikabinėjo tikriausiai su Tomu? Norėtum, kad prie manęs kabinėtų su Tomu, kas jam patinka? Anglai. Taip. Tai tas anglas, no... Jo. Nu ir ką Tomukas į jo, taip sakant, europietiškus pasiūlymus? Tomukas kenčia dantukus sukandęs. Ja. Bet žinok, tuo irgi jam duos į galvą. Gal nereikia taip švaistytis iš kart kumščiais, tai vis tiek užsienėtis, tai paskui Europos Sąjungoje sakys, kad mes čia kokie, no... O ką tu siūlai? Ką tu siūlai? Kad Tomukas nusileistų jam? Ne, nu kad iš kart nusileistų, ne, tai tik patraukavo truputėlį, to prasme. Tėvai, tu ką? Ką, aš dėl Europos Sąjungos pergyvenu, o galų galia, jeigu tu nenori, kad Tomas ten su to, reiškia, anglų, tai galėtum pati užbėgti už akių Tomui. Dėl Europos Sąjungos, o ne? O dėl manęs tai nereikia. Liaudies komedija Kaimynai. Liudviko šeimoje nuspręsta taupyti. Taupumas ir ekonomija. O ekonomija turi būti ekonomiška. Ar neatsisuks Liudvikui taupimas kitų galų, pamatysite naujojoje Kaimynų serijoje Auklė. Bet tai, ką jūs galite matyti per televiziją, dar ne viskas. Žymiai daugiau juoko, pokštų ir netikėtumų jūsų laukia Kaimynų koncertuose, kurie įvyks kovo 22 dieną Plungėje, 24 Šiauliuose, 29 Šilalėje, 30 Širvintuose ir Čiobiškyje.